Klausau, tu jaus? Eimi statyt, eimi kirstų, eimi statyt, eimi statyt, eimi kirstų, eimi statyt, eimi statyt. Sveiki. Ką įsakys? Eimi statyt. Aš pasiruošęs. Eimi statyt. Eime. Eime statytų. Ką įsakysi? Eime statytų. Eime statytų. Klausau. Eime statytų. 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 Klausau. Eime statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statyt. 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 Sveiki. Klausau. Supratau. Eimi statyt. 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 Sveiki. Aš pasiruošęs.
pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Thank you.
Klausom. Ėmė statyti. Sveiki. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Ką jis sakysi? Ėmė statyti. Ką jis sakysi? Ėmė statyti. Thank you.
statyt. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Sveiki. Klausau, supratau. Klausau. Eimi statytum. Ką sakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Klausau.
Klausau. Kur tie? Sveiki. Jau supratau. Klausau. Ėmi statytų. Pasakysi, jau pasiruošęs. Klausau. Ėmi statytų. Kai sakysi, klausau viešpatie. Pulti ją. Kai sakysi, ėmi statytų. Klausau. Ėmi statytų.
aikštelė. Savo viešpatė. Pirmyna. Šefė. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ėmė statyti.
Užšapi. Normaliai. Sveikus. Thank you.
sekasi? Eimis statybos. Ką jis sakys? Eimi, supratau. Sveiki, klausim. Sveiki.
Ėmė statyti.